šešėliai. Aš žinau, iš kur ta idėja. Nu. Mūsų vaikai kartu mokosi vienoje klasėje. Ir mums reikėjo padaryti spektaklį. Ir ten mes pradėjome. Martynas grojo, aš kaip, jisai buvo personažas, aš buvau personažas. Ir mes ten pajungėme ir kitus tėvus. Bet vat, aš galvoju, kad čia buvo pradžia. Jeigu atvirai, mes kažkaip jau labai seniai su Martynu buvom susidūrę kažkokiuose renginiuose, projektuose buvom susidūrę, ne, teisingiau, ne kartu dirbome, bet jisai koncertavo, aš koncertavau ir esam bendravę. Aš niekada negalvau, kad jis sudėtinga asmenybė, bet jis kažkaip, kaip tik man paprasta su juo bendrauti. Skęsta miego miglose, amžinų svajonių gatvės. Patinka dirbti su profesionaliai žmonėmis, apie Ilona ir jeigu tavo sieloje tamsu, svetimas jautiesi tarp visų. Jis norisi dar kažko daugiau. Ir aš noriu, kad tos dainos skleistų kitomis spalvomis, kad mes iš vis pamastytume, kaip mes šiandien gyvename, ką mes veikiame ir kokia ta mūsų, bet rodytų ta kasdienybė yra kasdieniška, bet joje taip pat įvyksta nepaprastų dalykų. Ir kartais mes nesusimąstome, kaip prabėga mūsų diena, kaip prabėga kažkas laikas ir kiek iš tikrųjų daug gali įvykti per kelias valandas, per vieną valandą. Na, o visa kita taip slaptis. Būkite gėlių vaikai. Jeigu tavo siela myli, tavo akys nepavydi, tapkite gėlių vaikai. Partijų nesikyčiau taip grasų, taip stengsta, kad būtų viskas pačiam aukščiausiam lygiai, o nerbiškai. Gėlių vaikai. Tikiuosi, kad tie, kurie ateis, kad jie, tikrai tikiu, kad jie nenusidus, kad turės gerai praleistą vakarą, kad ir dar labai norėčiau, tai aišku, nerealu turbūt, bet kad tie, kurie ateis, norėtų antrą kartą ateisti. Tai būtų smagiausia. Tapkite gėlių vaikai. Jūsų akys nepavydi, būkite gėlių vaikai.